Pabandykime išsiaiškinti, kas čia dar blokuojasi, kad negauna maitinimo kompasą. Per tą laidą, kur turi gauti, esmė, kad čia va tas slapukas buvo, antidas jį išėmė, atjungi. Žodžiu, išsiaiškinti, dėl ko neteina iki variklio kompo maitinimas. Prasiskambinom laidus kompo maitinimo iki pat spinelės. Iki pat spinelės ateina kontaktas, reiškia, jeigu paduoda iš spinelės pliusą, tai turi nuėti į kompą, bet jis nenueina. Tai ką, aš taip įtariu, kad spinelės kontaktai čia bus pagėdę. Tai išsiniu spinelę patikrinom, nu, buvau šerdęs aš čia, surinkau ir pradėjau veikti. Nu, žodžiu, esmė, kad radau, kad turi susikontaktuoti su tais kontaktais ir nesusikontaktavo, surinkau, pasiklojau, pradėjau veikti, bet kaip pasukiu tą padėtį, kur starterį sukt, tai būna pys, dingsta vėl kontaktas, vėl atsiranda, tai esmė, kad, nu, spinelės kontaktai susiknysė, čia dar pasitikrinau tikrai, ar su tuo laidu, kur susisiekė, ar ten paduoda pliusą, paduoda, ir žodžiu, esmė, kad, nu, spinelės problema. Tai nežinau, kaip seksis man judu ją gaut, gal bandysim mes čia ją išvalyti visą ir atrastūruoti, jeigu ten taip įmanoma bus. Šiaip nėra ten sudegėti kontaktai, bet tiesiog tokios pakopėlės ten padarytos, nu, žodžiu, esmė, kad padilė turbūt gal pakaitė ar kažkas ir neįgrybauja. Tai čia valom su tuo tokiu, nu, kempinėlė šitą, kur yra sušiaušt mašiną prieš dažant, kai nereikia ten nieko daugiau daryti. Tai šiaip visai neblogai, va taip gaunas nusivalo. Visus taip nuvalysim, nes čia aišku irgi kontaktas negeresnis gaunasi, kai čia taip kažkokie jie apdegia ar kažkai jiem yra, šiaip žodžiu. Tai ir šitus, ir paskui tuos pimpukus visus nuvalysim, sutepsim su tepaliuku ir turėtų veikti, manau. Sumetėm žodžiu spinelę viską ir pažiūrim dabar, ar kompas veiks. Oi, korakteliai. O, jungiasi. Zeba. Gerai, veikia. Ok, tai žodžiu, nusiūsim dabar daktorui config failą, kad jisai padarytų jį, nes dabar išvykęs biškį. Ir per tą laiką susižiūrėsim dar į ryte signalą, į kur kuris cilindras, į purkštukus. Ir jo, kai atsiūs tą konfigą padarytą, nu, to prasme, jisai vis tiek ten geriau gaudosi, kaip kas kiti nustatymai. O purkštukus ir rytes susivesiu pats. Ir jo, kol kas žodžiu spinelį veikia. Tai bus matyti kaip vėliau, bet gal veiks. Ir dabar žiūriu, ar iki kompo ateina maitinimas. Aišku, jis turi ateit. Tai žodžiu, įspėtume, kad jis kaip ir ateina. Bet jis ateina kažkoks labai silpnas. Ir kas dar keiščiausia, tai kad čia kažkur problema yra fiškiai panašu, nes su judini biškiai. Ir pradeda normaliai šviesti, nu, reiškia kontaktas atsiranda. Žodžiu, tokioj vietoj problema dar. Ar čia fiškė, ar čia tas pinas, kažkas, nesupratau bairų, bet esmėtame, kad reikia dar pažiūrėti, kas ten gerai, bet, nu, iki štai, iki galo fiškė, viskas ok. Grybauja kažkas čia vis tiek turi kažkas dar grybauti, ir tokioj vietoj, kur realiai atrodo net, nu, originali fiškė, tojo ten, kaip ir praktiškai neįmanoma. Na, tai perinkom žodžiu, tas fiškės iš naujo, iš esmės ten kontakčiukai, tos blietukės buvo susispaudę ir, nu, nesilietė normaliai, nu, nežinau, kaip čia paaiškinti. Iš esmės, kiekvieną piną išsitraukim, atlenkim į vietą, pasiknisom biškį, bet dabar viskas ok. Ir ateina srovė. Tai turėtų būti ir viskas gerai. Čipuką irgi perlietavom, tai turėtų irgi viskas ten veikti normaliai. Ir jo, tai dabar per kompą reikia tik tai suprogramuoti. Tą programavimą paliksim daktarui. Daktaras atvažiuos rytoj. Tai ir man judas turėtų atvažiuoti, aišku, ir galbūt bandysim kurt. Reikia užpildyti dar ten visokių skysčių. Variklio tepalą, stiprintuvas skystis, antifrizas. Bandom surasti, žodžiu, visus dabar reikalus, kur čia kas yra pajungta, tai susiradau jau, kad siurbliukas yra steperio B kanalas, nu tiksliau, ant jo pajungtas, paskui main relay ant steperio C kanalo. Tai jeigu mes aktyvuotumėm realitę ir svibliuką. Žodžiu, viskas veikia. Tai realitę, nuo ko ten pajungsim, nu, nuo ko jinai aktyvuosis, tai čia daktaras padarys. Čia dabar tiesiog aš ant tipo, kad vandens pompa. Ir tiesiog, kad išeitų ją protestuoti. Kaip ir viskas ok, ventiliatorius dar, bet irgi daktaras ten padarys, ant kurio jisai norės ten to kanalo. Žodžiu, kas dabar sujungta, tai atsirinkom. Dabar dar kas svarbu ir, nu, taip sakant,
mažiau reiks gaišti laiko daktarui, tai surasim, kur yra kuris purkštukas ir kur yra kuri rytį. Tai dabar nuvaromės į purkštukus. Injector output visual. Pasiimam test modą. Ir galime su čia purkštukus junginėti. Tai čia, pavyzdžiui, yra pirmas cilindras. Jisai dabar padarytas ant 7 pino. Galim tiesiog paspausti on. Ir dabar su lemputė ieškot, į kurį išeina pliusas. Na, ir jeigu čia būtų pajungta taip, kaip reikia, tai turėtų iškart ir degti. O, dega. Šitam dega. Šitam irgi dega. Tai gal tada aš ne to ieškau. A, jo, minusas, taigi man reikia minusų ieškoti, ne pliuso. Pliusai visur ateina pliusai, o minusas tik ten, kur... Nu, ten, kur ateina. O, čia ateina minusas, tai visgi turbūt viskas čia bus gerai. O čia jau neteina. Reikia tos irgi turi neteiti. Tai pirmas pažymėtas gerai, dabar žiūrim, čia yra penktas cilindras. Na ir kas čia ateina gero? Čia panašu, kad negerai. Purkštukus visus sudėliojom. Dabar testuojamės kibirkštį. Tai pirmas cilindras. Sėdėjom leduką ant pirmo cilindro, kad matytumėm, kad tikrai jam čia mirksi. Ir kaip matom, mirksi. Čia šiaip tai visiškas fuksas, nes tos kanalus tai pajungėm tiesiog belekaip. Nes per kompainą viską perstatyti, bet tiesiog taip gausi, kad pirmas ant pirmo jau yra. Labai gerai, tada einam, pereinam prie antro. Reikia į antrą dabar perkišti. Ir žiūrėti, ar uždegs antrą. Ta prasme, dar turbūt taip nebuvę. Antras cilindras, į antrą iki šią lietuką. Ir jis mirksi antram. Iš lempos pajungus. Kaip aš tai pataikiau, neįsivaizduoju. Gerai, pereinam prie trečio. Ta prasme, 3 iš 3. Kaip? Jums tai buvę, kad 6 pasirinkimo variantai ir 3 iš eilės jūs atspėjat. Visiškai iš lempos, be jokių ten kažko. Taip dar nebuvo. Man tai dažniausiai taip, kad 2 variantai ir visada tu pasirinksi neteisingą. O čia 3 iš eilės teisingai pasirinkti iš viso iš lempos. Gerai, einam prie ketvirtų. Jeigu 6 iš eilės, tai aš nežinau, čia kažką tai turi reikšti. Nu va, ir per anksti apsidžiaugiau. Ketvirtas ir nemirksi ketvirtam. Gerai, tai žiūrim, kuriam tada mirksi. Šeštas. Reiškia, šeštas yra iš tikrųjų ketvirtas, tai yra 12 kanalas, yra ketvirtas. Pasirenkam 12. Nu čia permetam tiesiog iš lempos 11. Ir ketvirtas. Testukas, mirksi. Viskas ledas. Gerai, einam prie penkto. Dėja, mano sėkmė baigėsi, nu bet ką darysi. Nu, ir iš paskutinių 3, tai ne vienas nesutapo, bet dabar sukeitėm viską ir viskas dabar gerai. Tai su degimu viskas čiki. TPS'ą sukalibravom, map sensoriaus, nežinau, parametrų daktaras gal žinos, nes turbūt ne vieną jau tokį jungęs daviklį. Taip pat ir šitų kuro slėgio ir tepalo slėgio daviklius irgi ten viskas jau žinos ten, kur ką pajungęs. Jisai viską daręs ir šiaip tų MSU 15 tūkstančių pajungęs per gyvenimą, tai žodžiu, jam bus viskas paprasčiau, to ko aš bent jau užtikrintai nežinau kaip daryti. Tuo labiau, kad suteginau, žodžiu, tą čipą. Tai va, bet nieko, viskas dabar aiškėja, viskas dėliojasi, viskas puikiai. Čia reikės dar velenų ir velenėlių pajungtis, irgi sakė, ten sužiūrės. Tai aš irgi tiesiog nesugilinsiu ten. Nu, va, super, užsikūrus. Čia daktaras buvo atvaręs, žodžiu, sužiūrėjom viską. Užsikūrė, aišku, čia toli gražu nedirba ir nesigazuoja, viskas mapint reikia. Dar dajung čia whitebandus turbina uždėti ir taip toliau. Bet esmė, kad, nu, veikia. Tai, žodžiu, viskas ok. Galima bus varyti ant geltovo ir damušinėti reikalus. Ten turbinos grįžtamas dar yra padarytas. Pasirodo, sužinojom, kai supylėm 5 litrus tepalų ant žemės.
Tai užkišom dabar kamštuką tik tais. Ir beje, tas grįžtamas ten padaryta kažkoks keistas rėgis ir tas štuceris pats smėka, kad reiks perdaryti. Dėsim dar didesnį, nes per mažas ten. Žodžiu, turim biškį problemėlę, susupra užvedė šaltą, atrodo kaip ir visi sudirba cilindrai, bet biškį pašyla ir pradeda nedirbti, tai ar dėl to pašilimo ar ne dėl pašilimo, greičiausiai ne. Bet išsiaiškinom, kad panašu, kad kuro negauna, tai kažkas su purkštukais turbūt, nes signalas ateina. Nerytės bandžiau keisti, ten žodžiu žiūrėjau, tai įdomiai, nes kai paduodi breiklinę jau biškį įsirbimą, gauna kuro, tai prasidirba tie ir kiti atrodo. Nes taip iš vis net nedirba, būna tuos išmetimo vamzdžius matavau, tai vienas karštas, kitas ten 20 laipsnių, tai nu, suprasme, šalta, nedirba. Bandysim įdėti kitus purkštukus, ne kažkokius nauneiminius, bet denso originalius. Gavo Mantvidas, čia 600 atrodo, ar kiek čia jie yra kubų. Tai esmė, kad jie biškiai skiriasi, šiaip aukštis nesiskiria, tai labai gerai, fiškiai nesiskiria irgi, nieko nereikščia su to daryti. Bet biškiai skiriasi sandarinimo tipas, tai šitas galas kaip ir viskas ok. Kas aišku svarbiausia, tai aukštis, kad toks pat yra. Tai šitas galas viskas ok, tiesiog ta manžetas čia užsidės ir sandarinsis, o kitam gale tai biškiai yra čia toks dalykas, kad čia yra labai plonas manžetukas. Nu, originaliai ant šitų dedasi, o čia dedasi storesnis. Ir dabar, kad čia tą storesnį galima užmest, bet jisai taip nelabai patikimai laikosi, nes tiesiog nėra čia tos lūpos tokios didelės, nu, ta prasme, gali tas manžetas tiesiog peršokti netyčia su laiku. Tai kad taip nebūtų, tai man kitas greitai suorganizavo čia pas savo pažįstamą kažkokį, tai kad su 3D printeriu padarytų tokias įvaras. Užsideda čia jos, gaunasi paukštėjimas normalus jau ir galima dėti tą manžetuką ir viskas bus ok. Tai va, tai čia šitą surinkom, viskas idealiai. Žodžiu, sumėsim purkštuką, žiūrėsim kaip čia jinai dirbs su šitais purkštukais. Nes kaip būdavo su tais, tai turbūt aš jau ten sakiau įrodžiau. Biškiai tik pašyla variklis ir iš karto nedirba. Nu ir šiaip nelabai noriu dirbti. Neaišku, kiek jie čia tų kubų yra, tipo štukiniai, bet žodžiu, eBay special. Ir neaišku, kaip čia kas jie veikia, tai sumesim šitus ir tikrai atmesim variantą, kad bus kažkokie lievi. Ir plus dar, aišku, kai būsinam, tai yra su purkštukais mažiausiai, nu, ta vieta, kur geriau nejuokaut. Bus sudėti geri daiktai ir pamirštas tas reikalas. Laikas suvest parametrus. Tai čia suvedim, pajungim kompą, turėtų jisai pasigaut kažkada tais. Reikia paspausti, tiesiog prisijungt turbūt. Na. Ir ką tu čia man gaidžiukas išmetėsi, man net nepaklausė ir noriu nustatymus laudinti. Na, tai čia purkštukų parametrus suvedim, čia apskaičiuota tas milisekundės irgi įvedim. Viskas įkepta, tai dabar turėtų tiesiog kurtis, kaip ir prieš tai, arba geriau. Turėtų, aišku, geriau būti turbūt. Tai dar kitas dalykas, tai reikia sumesti rytes, nes čia biškį buvom išėmę. Kuris įdirba dabar viskas labai gražiai, tik tais, kad kažkodėl tai jisai atjunginėja, ar tai kur, ar tai kibirkštį.
kai užkyla aukščiau kažkiek tais. Kažkaip nesupratau, ne aukščiau kažkiek, tai jau kažkaip palaiko, o paskui atjungia, palaiko ir vėl atjungia. Tai ar čia kažkur kažkokia rėlė jisai ne tada, kada reikia aktyvuoja, arba ataktyvuoja, atjungia. Nežinau, žodžiu, nes main relay tai aktyvuoja kompas, tai galbūt ten kažkas. Tai va, tai išsiaiškinom, žodžiu, vieną kitą reikalą. Nu, iš esmės dabar kaip ir okei. Čia, aišku, tik reikia sumapinti viską, bet taip apstatėm šiek tiek. Tai vienas dalykas, kas yra, tai šitos uždegimo rytės yra biški lievos, merdijančios. Šiaip, nu, daktaras sako, kad pradedant nuo to, kad reikėjo VEMSO kompą pamodinti, kad jas vežtų šitas rytes, tai ten, žodžiu, nes jų valdymui reikia biški didesnio amperažo, nu, taip sakant, signalinio to laido. Ir kitas dalykas, tai šitos, čia vat jos realiai visos yra senos, originalios Volkswagen'o rytis, kurios yra, nu, ten vienos iš pirmųjų serijų, ten, taip sakant, kai pradėjau gaminti jas. Ir jos dar daugiau prašo ten to amperažo, kad jas valdytų. Tai iš esmės, VEMSO kompas, nu, žodžiu, nors ir padaryta ten, bet vis tiek dar, kai pašyla, ypač kai pašyla, tai jom dar reikia daugiau to amperažo. Ir jos pradeda misfairint, tai čia žodžiu pradėjau kelios misfairint, bet esmė, kad ne dėl kuro, o tiesiog ryte kitą idėjau šaltą, kuri šalta dar buvo, pradėjau vėl dirbti, tai reiškia su purkštukais čia nesusiję, viskas su purkštukais yra ledas. O su rytėm tai tiesiog reikia jas naujas nupirkt, naujos būna, ta prasme, ten, nu, ten beru ar ten NGK, bet esmė, kad jos jau atnaujintos vis tiek naujausia buvo versija darytos ir to amperažo žymiai mažiau valdymui reikia. Ir šitų problemų, žodžiu, nu, jos atkrenta. Tai va, o šiaip tai kaip ir viskas ok. Dar čia ventiliatorius šitas biškinis aparota vienas. Čia jisai, nu, ne originalus yra, bet esmė, kad biškį stringa ties viena vieta ir kaip ten, žodžiu, jungiau, nes čia jau biškį pašilo. Šitas iš visur, kai išjungiau ir paskui jungiau, vėl jisai pastrigo ties ta vieta, kur stringa, nes kai pašilo, ten pasiplėtė kažkas, kad ir kas ten viduj pasistringa. Nu, žodžiu, toks biškį brokuotas turbūt ventiliatorius. Tai kažkas pašilo, pasiplėti ir dar labiau pradėjo strigti ir jis net neprasisuko, tai nežinau, arba jį reikia paleisti ir kad jis pasisuktų, nežinau, kurį laiką ten, kad prasidzildzintų, kad ir kas ten liečia, arba tiesiog reiks jį pakeisti ir kažką tokio. Tai vat, o daugiau, nu tai ką, čia žodžiu esmė, kad reikia ant keltuvo varyti ir tvarkyti tos visus dalykus, kuriuos reikia tvarkyti, turbiną dėti ir panašiai, kad čia galima būtų kažką tai toliau progresuoti, nes dabar tai čia... Jo, ai, va, dar vienas dalykas, labai aukštos apsukos ant laisvų, tai čia problema yra dėl šito droseliuko, nes droseliukas yra mūsų, nu, žodžiu, jisai nėra padarytas labai preciziškai, tas sklendė, ir ją reikės biškį pamodinti, parišlifuoti, kad, nu, kad būtų preciziškiau. Esmė, kad jinai pilnai uždaryta, jau daugiau neužsidaro, nu, čia gali pareguliuoti, kad dar biškį daugiau užsidarytų, bet... Tada gauna senai jau užsikontrina ir net, nu, to prasme, sunku atidaryti būna. Tai ne variantas, esmė, tam ir yra tas varščiukas, kad vos būtų jinai pradaryta, nu, to prasme, tiek, kad nestriktų. Tai jeigu tiek pradaryta, tai nors ir tas laisvos taikos voštovas uždarytas, bet per sklendę vis tiek oro per daug patenka ir, žodžiu, apsakos sukilę būna. Tai už tai reikės tą sklendę įsitraukti ir taip, nu, tiesiog preciziškiau padaryti tą sklendę, kad jinai sandariau veiktų ir nepraleistų to oro daugiau negu reikia.
Pim-pam-pam.